Там калейна. Лукай! Лукай! Ко? Atsibudai? Taip. Kur mes esam? Neįsivaizduoju pats, bet pas mane kamera... Čia kaip kamera, ir pas mane jį yra dar vienas žmogus. Ko žmogus? Nežinau, tik akis matos. Jo. Jis nešneka. Tik žiūri į mane. Kažkas atėjo mano ką? Kas čia buvo? O, mane filmuka. Atsargiai. O, ne. Kas čia? Kas čia buvo? Neįsivaizduoji. O, palau. Aš šitų durų neišlaušiu. Jos metalinės elektrės varomas. Raudonuoju akmenį. Pala. Ne, elektra. Čia yra... Medinės lendas, palau. Va, yra. Turiu. O... Ką radai? Radau to raudonojo akmens. Padėk šalia durų, turėtų nukenksmin duris atidaryti jas. Kažkaip mačiau, kad per televizorių kažkaip darė... Sudėjo kažkaip... Sakau, patik palei turis. Patik į ką žinau, ką sakau. Aš kaip darė pagaliukas. Va, pasidariau. Trys netgi. Ateinu. Nu, tikiuosi pavyks. Greičiau, nekreičiau, neturim laiko. Greičiau, kas čia dabar? Tai žinau, atsipadau. Greičiau, nu. Davai, pasrau. Bėga. Kad sirena skamba. Kur čia tu, kaip tu nuosi? Bėg, atidaryk. Atsipina. Kur čia tas buvo? Kas čia toks buvo, didelis? Tu manęs dar klausė, ar aš čia gyvenu. Aš čia buvau įkalintas taip pat kaip ir tu. Aš neturėjau jokius idėjus. Einam pažiūrėti, gal galėsim apžiūrėti miestą, ar kas čia per velnis yra. Aha, gerai. Bet kuo tolin, kuo tiškiai. Man atrodo, kad čia kalėjimas tikrai nėra. Tu pats matėjai, kad... Į monstrį visokį ir žmonės. Papa. Čia labiau kaip kokie labai... Pažiūrėkit skriniuose vandens. Keista, keista. Kažką matau. Einam čia. Kur? Nu gerai, Lipam. Lipam. Kažką pralangam. Oho, kažkokia pilis. Vėliavą mačiau. O, sveiki, jūs atsibūdo. Iš kur tu čia atsiradai?
aš čia gyvenu ir imkite šį specialų obolį, suvalgykite dėl viso pikto. Jeigu jūs įsigandė, kad ten buvo grotos ir galvojate, kad ten kalėjimas, tai ten ne kalėjimas. Ten, jeigu miršti, pavirsti zombiu. Ai, tai va dėl ko taip. Dėl apsaugos? A tu turi obalį? Ne. Vėl pasiėmėl. Tave erzina. Ačiū. O tai... Pasiėm. Kas čia ta pilis? Čia yra emeraldų pilis. Ji pavadinta emeraldų, nes apylinkėse yra daug emeraldų. Ir dar toksai ponas yra gyvas ir kažkur yra dar gyvi tie miestiečiai, bet nežinoma. Ai, bet čia viskas iš emeraldo matau. Gal norite pavalgyti? Aš ne alkam. O tu nori? Ne. Einam. Aprodyk geriau mum. Aha, paprodyk kiek gali. Nes... Ir parodysiu, kur jūs galėsit permėgoti. Parodyk, kur mums maisto galės, kur gerai. Galės maistams rūpyti. Pavalgyti, kai reikės. Bet čia tai tikrai didelis pastatas. Ne, maniau to, kad tokių dar yra atlikę. Kinam dabar į virtuvę, padėsiu tortą, jeigu norėsit pavalgyti. O, tortas. Elmi, mes valgysim tortą. Nesame gėjęs tortų, bet nieko, ne. Nu, atsirau. Susakysiu. A tai... Imkit tortą, padėsiu. Va. What? Tu atnešiu dar duonos. Čia kažkoks magiškas. Iš kur tokių gavai? Čia gamino pilies. Pono tarnas tas virėjas. Aišku. Va, imkit duonas. Sudaužiu. A tik duona, o kumpi neturė kokio... Tuoj atnešiu. Lietuvų. Nu ką, mano ir ne, jis tau nekeistas? Žinok, man jis nuo pat tu momentu, kai pamačiau keistas. Nu, matysim, kas toliau bus. Nepasitikti. Imkite keptos mėsos. O, kieta mėsa. Ačiū labai. Čia gerai, einam dabar. Parodysiu, kur jūs mėgosit. Gerai. O čia... Ką šitą svirtelį daro? Šitą svirtelį uždaro šitas duris. Gražiai. Jūs čia neblogai įsikūrėt. Kiek čia laiko jau įsikūrė, yra tokia... Jūs mėgojote apie metus. Mes? Metus? Taip. Ai, kita. Va čia jūs mėgosite. O kur mus radot? Kažkokio elektriniai. Aik tu. Tai Lukai, jie girdė, a gali būt, kad mes nuo to žodikės... Apsvaigom kastuvo. Nu kokio žudikės? Ir patos mėgų. Ai, čia ka, mums vieni vietiniai žmonės pranešė, kad klajoja žudikė. Ir mes, mums reikėjo nuvykti tuo metu į elektrinę pasižiūrėti, kad tas miestas dar turi elektros. Nu, supranti. Ir nuvykom į tą vietą į mūsų užklopėje. Man kažkodėl labai šalta. Su tais padarais keistais. Trenki mums gerai. Man šalta kažkodėl. Bet man atrodo jūs skiedžiat, kad mes metus mėgavom. Kaip mes kažkokio kastuvo smūgiu? Nu. Aš nesuvaizduoju. Aš gyvenime negirdėjau. Jeigu jums šalta, tai eikit pamėgoti. Ką noris apsirengti turi? Aš ne. Nu, gal, rytoj tu surasim. Aš turiu vieną klausimą. Kurių galų mes visi vienodai atrodom? Aha, tikrai. Nu, čia kažkokia liga siautėje, tai visi su vienodėje. A, supratau. Nu, gerai tada.
Labai. Jūs mėgokite, aš einu. Gerai. Lukai, Lukai. Uždarytos duris. Jo, okay. Aš to žmogau nepasitikiu. Žiauri nepasitikiu. Mums reikės iš čia dengti ir kuo greičiau. Gerai. Na, o dabar einam gulti. Gerai. Ja. Pirma, įsimiegam. Jo. O aš rytoj eisiu, slapčiai apžiūrėsiu pėlį. Aha, gerai. Ir kameras vas. Gerai, o man. Sveiki. Okay.